yra kaip tavo iš pradžių mintis po šitų rungtynių? Na, tikrai mintis, nežinau, dar nespėjau suvokti, kaip kas čia įvyko, bet svarbiausia, kad pergalė išvyko ir vis tiek. Ta sezoną pradėt su pergalė tikrai yra šaunu ir, nežinau, toliau dirbsim, žiūrėsim, kas buvo blogai, nes tikrai nebuvo rungtynės pačios gražiausias, sakė. Tai tiek. Kokį pergalę lėmė paties baudų metimai, likus 3 sekundės, kiek sunku buvo mesti tas baudas? Na, kaip kalbėjau dabar su komandos vadovu, tai sakiau, kad nėra buvę dar tokios man situacijos gyvenime, kad nu, tas dvi baudas lemtų pergalę. Ten gal, kai būdo plus vienas ar kažkiek ten, ir tada mes daug, bet va, tokios situacijos nebuvę niekad ir dar Eurolygoj pirmose rungtynėse, tai tikrai nu, psichologiškai buvo išbandymas tikras, bet nuo suolo jaučiau palaikymą, visi tiesiog priejo ramiai, sako, tu gali, patikėjau savo jėgom, nesudrebėjo ta ranka ir labai laimingas esu. Neįsivaizduoju, tiesiog Marius jau mačiau, kad tiesiog nepasimetęs, bet nežinom ką daryti, jau buvo likusios kelios sekundės. Galvau prakirsiu, nes spanulis, man rodas, mane dengė ir buvo pametęs iš akiračio, tai galvau pakirsiu, gal gausiu perdavimą ar kažką. Taip pasisekė, kad nelietė lanko tas metimas, atsikovojau ir tiesiog kažkur tai kažką, tai tą kamalį mečiau viršų ir žiūriu aptemę akys ir sušvilpta bauda ir tai vat tiek ir galiu papasakoti. Ar sunkiau yra mesti baudas po tai malto, ar būtų buvo lengviau iš karto? Va čia sunku pasakyti. Jeigu būčiau, vat, pavyzdžiui, po tai malto prametęs, tada aš būčiau galvojęs, kad geriau prieš tai malto, bet šiaip neįsivaizduoju. Manau, gal po tai malto geriau vis tiek. Toks spėjai nusinurimt viską, o ten iš karto po baudos sušilptos iš karto mest. Toks, nežinau, nei kokio plano turim, jeigu pramesim ar kas bus, jeigu įmesim, tai gal geriau po tai malto, kai esam visi susitarę, kai nusiraminęs. Apie tą planą, po tai malto, tą gynybinį planą, paskutinės atakos, panašu, kad viskas pavyko jame, ne? Jo, tiesiog treneris sakė, visas užtvaras sekti iš paskos, nieko nesikeist. Tiesiog, jiem reikėjo tritaškio, dvitaškio, bet gerai viską uždarėm ir, kaip matėt, net nespėjo kamuolį išmesti. Gynyba prieš Luką šiandieną galima sakyti teisną? Nežinau. Šitą taškai sakinės įstaigų, tai kumas kažką? Jo, aš ant suolo sakiau, kad gal nedaug įmetęs, bet galvau, kokį 10 bus padaręs asistų. Nežinau, visai jis tuos perdavimus visai išskirsti, bet aišku, gerai šiandien atrodėm gynybo 67 praleisti taškai, tai tikrai solidžiai atrodėm palyginus su sekmadienio rungtynėm. Minėjai apie tą kalbėjimą, komunikaciją, palaikymą vienas kito. Atrodo, kad labai išsiskiria ta aikštelė. Tiek gynybui, tiek puolime labai daug kalbėjimo tarpusavyje. Jo, nežinau, gal ir be dabar tos rungtynės be fanų, tai teisėjai ėjo raminti porą kartų mūsų nuo soliuko. Tikrai gerai nuo soliuko padėjom komandai, vis tiek fanų nėra, tai viskas girdisi. Aišku, aikštelė gera komunikacija, galėtų būti ir geriau, bet ties to ir dirbam. Šiandien vienu metu buvo minus 11 trečiam kelinį. Kas padėjo sugrįžti? Net nežinau, šiaip labai, labai neblogai pradėjom gynyboje atrodyti. Neleidom jų mažiukam tiek kurti to žaidimo. Aišku, tie atkovoti kamuoliai polime tikrai mes jų daug neatsikovojom. Nežinau, tas ir manau lėmė, kad gera gynyba, manau, viską šiandien lėmė ir tas minus 11 gerai, kad nepasimetėm. Tas likusias 10 minučių gerai sustojom gynyboje, aišku, polime irgi neatrodėm labai solidžiai, bet nu ką, gynyba nugalėjo rungtynės. Šį kartą taip. Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.